Snaipa. Kaip pristatytum save ir savo kūrybą? Repas, rusų repas, rusų kalba, mano mintis, mano muzika. Kaip tu pakomentuotum rusiško repo poziciją Lietuvoje? Rusiško repo pozicija. Rusiškas repas egzistuoja Lietuvoje. Viską, ką galiu pasakyti. Čia muzika saviem. Tai tu skiri savo eilės savo draugam ar apskritai visiems žmonėms? Kas klausosi, bet populiarumo tokį muzika neturi. Kelintais metais prasidėjo visą tą veiklą, grafiti, repas. Prasidėjo viskas labai seniai, 10-ieji metai. Bachūrėliai iš TB2 paišydavo grafiti ir jie pirmi pradėjo įsirašinėti iš jūsų reperių, daryti klipus. 90-ieji, 95-ieji kažkur. Kaip susiformavo TB2 komanda? Iš pradžių buvo įvairūs žmonės toj komandai, buvo ir grafitininkų, ir MC. Po to likau vienas aš. Buvo Rodė, buvo Vania toks, Simeon, daug buvo žmonių. Po to visi padėjo ant repo, likau vienas aš. Po to aš susikonektinau su Sporu ir mes nusprendėm padaryti grupę, atgaivinti tą grupę, kadangi mūsų grafitininkus pasodino už grafitį, tai mus pastumdė sukurti tą grupę ir albumas skirtas grafiti piešėjams. Kaip susipažinot su Sporu? Labai seniai buvo, išgirdom, kaip Sporas batlino, Lietuvos batlė. Paskambinau, susitikom su juo, pakalbėjom, po to pradėjom rašyti, daryti kartu kažką. Po 5 gal metų mes nusprendėm kartu padėti padaryti albumą. Kokius įdomiausius įvykius gal papasakotum su TB2 komanda? Daug tūsų, viską ką prisiminus gero su TB2 komanda, tai daug tūsų, visokių iškrypėliškų dalykų tūsuose. Geri koncertai, tokio juokingo, aš neprisimenu dabar, negaliu prisiminti iš karto. Visos tūsos su TB2 komanda buvo geras. Labai gaila, kad nėra dabar tokios tūsos, kaip anksčiau buvo. Dėl kad visi turi savo gyvenimus, dabar šeimas, visi išaugę, repuoja ir paišo grafiti tik vienetai dabar. Bet vis tiek kažkas egzistuoja dabar. Kiek domėjomės, kiek žinom jūs koncertuotis, tai skirtum kokią vietą, kur labiausiai patiko tai daryti? Open air'uose visokiuose. Ten labai patikdavo. Dideliuose scenose irgi labai patinka. Vat mūsų plošit Leniną. Aikštė, tipo? Aikštė, ant geros tūsus buvo. Ir klubuose, visur apskritai. Tavo nuomonė, kokios yra svarbiausios gerams įsavybės? Reperiam reikia charizmos. Reperiam reikia kurti gerą repą, gerą ritmo jausmą, gerai ritmuoti, daug žinoti. Nes jeigu tu nežinai nieko, tu negali kurti gerą repą. Tu turi nešti kažkokį message savo repo. Ne šiaip repas dėl repo. Ar tavo nuomonė įmanoma Lietuvoje užsidirbti duoną iš repo? Nelabai, todėl kad čia mažai žmonių ir viskas. Pasakyti. Aš nemanau, kad Lietuvoje galima kažką ten, kažkokius pinigus užsidirbti repo, kad gyventi iš to. Kaip vertinti dabar tų grafitininkų erą naują? Aš nematau tokios tų paveikslų, žinai, ne. Yra aišku, Klaipėdoje, bet kiek aš žinau, visus uždažė. Ir aš net negaliu pasakyti apie jaunimo darbus, dėl kad nesimato niekam. Aš tikiu pilnai, kad yra jaunų piešėjų ir geresnių net nei mūsų grafičikai. Tikiu, bet nesimato kažkaip, aš nežinau. Gal reikia pasivaikščioti per miestą. Kuris repas tavo playlistą sukasi dažniausiai? Rusiškas, amerikietiškas, lietuviškas? Amerikietiškas dažniausiai. Kartais paklausau rusiško. Iš amerikiečių daug kas patinka. Visas ten Southside'as, Ludacris, Vista, kas greitai repuoja, Busta Rhymes, Wu-Tangai, Onyxai, ten visas old schoolas. Iš rusų Ramdiga, Madam, Muravej, Tipsi, tokie va. Girdėjom, buvo planuoja išleisti kada čia? Taip, jau paruoštas viską, paruoštas, tik suvedimas liko masterinį.
Ar bus tai CD pavydalu? Nu, aš dar galvoju, ar daryti CD ar ne. Gal CD bus ant antro albumo. Nežinau dar. Gal ir bus. Norėčiau, aišku. Dar galvoju. Ką tu galvoji apie tą muziką, tarkim, plinta tą muziką internetu? Taip. Tos kainos, viskas, ta muzika turi būti, kažkokios kainos ant jos turi būti, ar turi jinai būti nemokamai skleistis? Ne, nu kaip dabar sistema, tai normaliai yra. Gali ir nemokamai užsikrauti, gali ir sumokėti, žinai, jeigu tu nori palaikyti artistą. Linkiu visiems nepykti dėl smulkmenų. Klausykit gerą muziką. Visiems laimės, mes laukit mano альбома. Я бы хотел не думать, что пустеют карманы, чтоб было прикольно и весело без марихуаны, чтоб не причинял раны ушам утром рано. Сигнал будильника запищав так погано. Мембрана родит звуки, что работать позову. Странно, что в одном часу всего 60 минут, да и самих часов всего почему-то 12. Хотел бы я, чтоб мое время могло расширяться. Хотел бы я не знать, что такое быть ленивым. Я хотел бы любить и быть любимым. Покажи хоть одного, кто не жаждет перемен. Сладко жить хочет честной народ и продажный мент. По будням мечты полны красок и блеска, но трудно поднять с кресла мягкое место. Я иду на зов сердца отныне и впредь, по ступени в день. Главное знать, чего хотеть. Но согласись, это бред, если роза без шипов. Не настоящее небо, если всегда без облаков. Не бывает женщин без причитаний и слез, и жизни с толстых, черных, тонких, белых полос.